draugavimas į Sparti kamuolį nuo 2 metų, nes mano tėtis ir brolis žaidė. Visą laik mano vienintelis žaislas tai buvo kamuolys. Aš visą laik kurėjau, tai tik su kamuoliu, ten į varžybas pas tėtį, tai tik su kamuoliu. Nuo 5 metų pradėjau žaisti futbolo rotalyje pas trenerį Laktionkiną, po to pas Asitrovą. Pradėjau žaisti puolime. Kai man buvo 9 metai, tai išvažiavom į Lenkiją į testus. Čia akademija Barcelonos. Norėjom kažko kito pabandyti, nes čia kita, visai kitoks lygis. Jo. Tai po dviejų, aš nuvažiavau peržiūrą, po 2 savaičių gavau atsakymą, kad mane paėmė. Na ir su mama išvažiavom į Lenkiją gyventi. Na, visų pirma, su kalba ir su draugais buvo sunku. Čia Lietuvoje buvo su šeima išsiskirti sunku ir su draugais, o Lenkijai va, su kalba, ir su, nes su kalba tai nieko negalėjau pasakyti ir sunku buvo kažką surasti draugus arba kažką ten. Bet greitai įsilėjau į kolektyvą, gana greitai išmokau lenkų kalbą, čia per metus maždaug taip gerai kalbėti. Tai ir susirado draugai, nuėjau į mokyklą, tai pradžia buvo labai sunki, bet po to viskas gerai buvo. Na, pas mus čia, ten susirinko Lenkijai nauja komanda visai, tai galima pasakyti visi polėjai atėjo. Tai kažką reikėjo į gynybą statyti. Mane pabandė pirmąjį krašto gynėją. Čia, kai dar žaidėm 7-7, tai nelabai man ten sekės. Aš buvau, galima pasakyti, kaip antras pasirinkimas trenerio. Kai pradėjom žaisti 11-11, mane pabandė į vidurio gynėją pastatyti. Ir ten su partneriu padarėm gerą tokį duo, galima pasakyti, ir žaidžiau visas rungtynes 90 minučių visą laiką. Gal kai buvau pakviestas, tai buvau biškį nustebintas, nes aš nesitikėjau, kad aš būsiu pakviestas, o dar visų pirma į metus vyresnius. Lygis buvo labai sunkus, nes aš dar fiziškai nebuvau pasiruošęs, man rodos. Ir kai žaidėm ten prieš serbus, prieš vengrus ir rumūnus, man rodos, tai nelabai mums ten sekės. Ir aš žaidžiau visas rungtynes, bet buvo sunku labai. Paliko gerą įspūdį, mes tiesą sakant nebuvom ilgai kartu, nes tik Estijoje, čia savaitę dvi buvom kartu, vieną rinktinę. Po to jį pakeitė į vyriausią rinktinės trenerį. Na ir viskas. Čia daugiau nieko negaliu pasakyti, nes labai mažą laikotarpį dirbam kartu. Bet paliko gerą įspūdį. Na, aš visai ramiai reagavau, nes aš esu toks ramus labiau, be emocijų. Visų pirma, aš buvau pakviestas iš pirmo į U21. Bet po porą dienų man paskambino pats treneris Valdas Cibanauskas ir pasakė, kad mane nori pažiūrėti į pirmą rinktinę ir turi mane planuose. Tai buvau biškį nustebintas, bet ramiai priėmiau tą informaciją. Visų pirma, tai pas mus buvo paskutinis sezonas Lenkijai jaunių lyga ir po to jau reikėjo į vyrus eiti kažkur. Tai mano agentai sunkiai dirbo, ieškojo ten pasiūlymų ir klubų visokių. Ir buvo daug pasiūlymų iš Lenkijos, bet nelabai konkretus buvo. O iš Italijos buvo, iš Venecijos buvo iškvietimas, bet jie norėjo, kad aš dar ten primaverį žaisčiau. O Crotone pasiūlė, kad aš jau treniruočiau su pirma komanda. Ir jeigu viskas bus gerai, jeigu prisizina gerai žaisiu, tai pasiliksiu su pirma komanda. Tai čia galim pasakyti, kad viskas nuo manęs priklausė. Tai man tai labai patiko ir išvažiavau į Crotone. Tą pasiūlymą gal svarščiau, nežinau, porą dienų. Buvo sunku priprasti prie intensyvumo, nes ten labai daug bėgėjo per kiekvienas treniruotės. Tai man buvo sunku. Iš pradžių ir su kalba. Ten angliškai mažai kas kalba, net treneris nekalba. Tai tik vienas buvo iš Ukrainos, tai galėjau rusiškai susikalbėti, bet dabar jo irgi nėra. Kas angliškai kalba, tai nežinau, gal tik pora žmonių.
su italų kalba irgi sunku, nes man visai ta italų kalba labai sunki mokos. Bet po biškį įsilėjau į tą kolektyvą, prie įtampos irgi jau biškį pripratęs esu, tai vis geriau ir geriau. Miestas yra senas labai, ten nėra ką veikti, tik prie jūros galima. Palei jūrą ten pasivaikščiais, ten čia labiau toks poilsiautų miestas, čia daug visokių restoranų, ten pizzerijų, tai vakare galima išeiti, nes gražus miestas labai, bet dieną tai pas mus treniruotas, tai nelabai yra ką veikti, nes pavargęs irgi esu. Na, sunku pasakyti, nes aš nežinau, ką treneris apie mane mano, nes negaliu su juo pakalbėti, bet ten agentai kalba su klubu ir sako, kad aš taip toliau treniruočiaus, nes vis geriau ir geriau. Na, debiutas nežinau, nes dabar dar du gynėjai atėjo, tai gali būti sunku, bet lauksiu savo šansų ir kai gausiu, tai bandysiu pasinaudoti. Aš žinau, kad aš dar jaunas žaidėjas esu, bet manau, jei mano 18 metų įgaučiau debiutą seriją B, tai čia labai gerai.